3 minutės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Jasaitis. Pražanga. Pataiko Simas. Fiksuojama ir įskaitomi 3 taškai. Ei, taškai skaityti. Pagaliau Lietkabelis pramušė iš toli 7 iš 25 realizuoja Vitkausko ir Laurinavičiaus diskusiją. Teisėjai tarėsi, ar įskaityti tą tritaškį metimą. Dar kartą žiūrim, kada buvo kas metimas, o kada pražanga. Na, atrodo, Gailius anksčiau kabinosi Kupšui. Man irgi susidarė įspūdis, kad jo pražanga buvo... Prieš Lorenzo Williamsą, Marko Čekarevičius turi dirbti. Gailius. Aštriai. Ir čia gauna bloką. Kupšos, Pūčio varžovo metimą. Kaip sutvarkė Masiulį ir kaip sutvarkė dabar Gailių. Kaip paskutinė minutė žaidžia Mindaugas Kupšas, žinoma, taip, toje situacijoje prieš Gerajų Grantą, kuomet praleido į 2 taškus, jam nepavyko apsiginti, tačiau svarbiausia gynyba jis pademonstravo. Kairia ranka buvo galima pabandyti dabar su žais Gailiui, mes aukštesnė trajektorija per 2,17 aukštą ūgį, arba eiti kontaktą. Praėjusios atakos metu pelnės 2 svarbius taškus, tačiau dabar klysta. Klysta Domarkas ir pražanga jam pačiam. Urbonas... Norėtų, jog teisėjai pažiūrėtų dar situaciją, tačiau tiesiog, 2 baudų metimai. Bus metami, juos mes Kenny Gainsas. Gainso tvirtovė, bent jau tai yra jos stipriausia puolimo zona, 2 taškai ir pažanga. Aukštikalnis praleido Waltersą ir Waltersas čia keliu, man atrodo, stuktelio įskaudamą vietą Skučiui. Taip, Skučiui skauda ir...